Kaip paprasta lietuvišką terasą paversti kalėdinę ir jaukę? Šitas klausimas kamuoja ir mane, nes čia yra mano terasa ir jinai yra nieko panašaus į kalėdinę. Čia dar vis matosi betonas, todėl kad mes šiemet nespėjame sutvarkyti jos grindų ir apskritai jos normaliai, žmoniškai pabaigti, bet kalėdų tai mes norim ir mes norim sukurti kalėdinę nuotaiką. Tai aš pasikviečiau dekoratorę Astą ir kartu mes su ja nueisime į parduotuvę Žalia stotelė, išsirinksim visokių gražiausių gražumynų, pasipuošim ir išsitrauksim viską dar iš savo, ką turim ir parodysim galbūt vieną gražų pavyzdį, kaip galima susitvarkyti gražiai ir kalėdiškai pasipuošti terasą ir pas save. Tai pradedam. Parduotuvėje Žalia stotelė mes radome įvairiausių gražių dalykų, bet iš esmės mes daugiausia orientavomės į apšvietimą. Todėl, kad visų kitų gražių dalykų, aš manau, mes surasim ir pas mane namuose. Pradėkime nuo to, kad ši terasa yra ilga ir aukšta. Kad išvengtume koridorius efekto ir įėjimas į namą atrodytų jaukesnis, mes puošim tik pusę terasos. Ir eglutę mes statysime ne terasos gale, o per vidurį. Girlandą su lemputėmis kabiname taip pat tik iki terasos vidurio. Mums duos tai labai gerą efektą ir dėl to, kad tokiu būdu mes pažeminsim lubas. Vainiką ant durų kabinsime panaudodami kabliuką, kuris šiaip yra skirtas voniai. Dar keletą būdų, kaip kabinti vainiką ant durų, jų nesugadinant, rasite čia žemiau aprašymą, aš ten įdėsiu nuorodą, kur rašiau apie 4 būdus, kaip tai padaryti. Ten pat aprašyme rasite nuorodas ir patarimus, kaip pasirinkti lauko apšvietimą ir kaip kalėdiškai pasipuošti gražiai namus. Atkreipkite dėmesį, kad puošiame tik tai pirmąją koloną ir visas dekoracijas mes sukoncentruojame į priekį, o tolumoje mes nededame nieko. Būtinai pasigaminkite dekoracijų ir patys. Tai gali būti tiesiog žvakidė iš stiklainio arba vainikas su riešutais. Nu, mūsų atveju mes turėjome akmenų kolekciją, kurią mano vaikas sakė, kad tai yra kristalų kolekcija. Jie įdėjom į kažkokią surastą medinę dėžutę ir štai tapo puiki mūsų dekoracijos dalis. Tai tokia mūsų kalėdinė terasos pertvarka. Va, galima pasižiūrėti. Ačiū labai, Astai, už tai, kad padėjai pasipuošti. Prašom. Ir aš tikiuosi, jūs taip pat gavote daug įkvėpimo, kaip galima paprastą terasą paversti jaukę ir kalėdišką. Ir iš tikrųjų dabar norisi čia būti, tiesiog leisti laiką. Parašykite čia pat, čia pačioje komentaruose, kaip jūs puošiate savo terasą ir kaip puošiate savo įėjimą į namą. Jeigu patiko šitas video, spauskit like. Jeigu norite pasižiūrėti, ką Asta daro daugiau, tai pasižiūrėkit, čia pat yra nuoroda į jos svetainę. Ir jeigu patiko šis video, linkiu, kad jis būtų geras įkvėpimas jūsų kalėdams. O dar daugiau tokių video pamatysite, jeigu prenumeruosit mūsų YouTube kanalą.
Ačiū ir iki.